Labą dieną visiems, tai šiandien ir vėl svečiuojasi Klaipėdos miesto savivaldybės Imanuelio Kanto viešosios bibliotekos Vingio padalinyje. Aš esu Monika Čičelytė, švento medžio įkūrėja ir siela. Tai šiandien mes tęsime toliau kalėdinių edukacijų ciklą ir šiandien parodysiu, kaip pasidaryti labai paprastai savo namams natūralią žvakę. Turiu tokias bičių vaško vaškuolės ir tiesiog nieko nereikia nei lydyti, nei tirpinti. Jas galima įsigyti internete arba parduotuvėje arba pas kažkokį pažįstamą bitininką. Tikrai daro gamina, jie turi. Tai įsigyti ir labai paprastai pasidaryti savo žvakę. Dėl ko aš labai vertinu bičių vašką, tai pirmiausia dėl jo naudingųjų savybių, nes bičių vaškas ne tik labai skaniai kvepia medumi, bet ir yra naudingas mūsų sveikatai. Degdama tokia žvakė ne tik valo mūsų namų patalpų orą, bet ir jinai dega daug ilgiau negu sojų vaško žvakė ar to labiau parafininė žvakė. Degdama jį neišskiria į aplinką jokių kenksmingų medžiagų, kaip tik mes kvepuojame labai naudingomis medžiagomis, kurias sunešia bitelės. Yra tokia, taip sakoma, kad net lietuviai taip vadindavo, kad bitė miršta. Tai apie vienintelį gyvūną sakydavo, kad jinai miršta, ne kažkaip kitaip, ir lietuviai labai seniau gerbė bites. Turiu tokią vaškuolę. Ir iš jos galima ir mažesnę, ir didesnę žvakę susisukti. Vaškuolė pirmiausia turėtų būti pastovėjusi kambario temperatūroje. Geriausia, kad būtų kambaryje tikrai šilta, nes tada tas vaškas yra lankstesnis ir lengviau jį sukti. Šitokiai vaškuolė toks labai netinka šaltis. Tai jeigu parsinešėt iš kažkur šalčio, iš šaltos patalpos, tai palikite keliom valandom, kad jinai tiesiog, kaip sakoma, atitirptų ir ją galima būtų lengvai formuoti. Tai gal pirmiausia parodysiu, kaip ją galima susipjaustyti. Tai tarkim, iš tokios vaškuolės tiesiog atsimatuoju ir taip pjausiu per vidurį. Ir padarysiu dvi tokias žemesnės, mažesnės žvakutes. Tai liniuotė ir peiliukas. Tiesiog labai paprastai. Jeigu norim vienodų, tai tiesiog pasimatuojam, kur čia tas vidurys yra. Tai padarau tokį režimą. Kaip atsižymiu, kad tai yra mano pusė. Ir maždaug per tą vietą pjausiu. Po apačią paprastai pasitęsiu maistinį popierių, tam, kad bičių vaškas vis tiek turi savo tokio lipnumo, tai kad jisai neišterliotų paviršių ir nepriliptų prie kažko, tai aš tiesiog tokia kieta lentelė, kurios galiu formuoti, pjaustyti, ir kepimo popierius arba maistinio popierius. Nu va, pasidariu du gabalus tokius. Jie yra visiškai vienodo dydžio. Ir tada vieną pasidedu iš šono. Čia truputėlį kampelis nuskilęs, bet jisai tikrai gražiai dailiai pasislėps. Tai tada taip ir pradėsim. Čia į vidurį. Knatui naudoju tiesiog medvilninį siūlą, medvilninę virvelę arba specialiai pirktą. Arba tiesiog kažkokį medvilninį siūlą. Tai pasilieku dakčiai truputėlį ir įsispaudžiu. Ir kadangi jisai jau sušilęs, nuo rankų šyla ir užsilenkiu. Labai paprastai tą pirmąjį tokį užlenkiu ir galiuką nupjaunu. Ir viskas, ir po truputėlį, va taip formuodama, pradedu sukti.
šiek tiek paspaudžiu, bet kadangi yra šilta patalpoje, jisai labai neblogai lengvai sukasi. Ir viskas labai taip paprastai. Kuo geriau ir taip tankiau suspausim, kuo mažiau liks oro čia va tarpelių tokių, tuo ta žvakė tolygiau gražiau degs. Šiaip va tokio dydžio žvakė, kaip aš dabar gaminu, dega apie 3-4 valandas. Ir dar va, kuo man patinka būtent bičių vaško žvakės, dėl to, kad jos dega labai ramiai, labai tolygiai. Ir jos nespraksi, jos tiesiog gražiai dega. Ir jau kai baigiu sukti žvakę, tai šiek tiek dar taip paspaudžiu, pasuku, tai padarau. Ir jisai tiesiog prilimpa ir užsifiksuo. Ir viskas. Žvakė ir stovi, ir paruošta naudojimui. O dėl knato, tai kuo storesnė žvakė, tuo reikia tokio storesnio to knato siūlo, tam, kad neužlietų degdamas vaškas knato, tai tiesiog storesnio, sunkiau degančio to siūlo. Bet paprastai tai tikrai ir knatą, ir tą siūlą galima nusipirkti irgi parduotuvėj, internete, kas prekiauja. Ir prisitaikyti pagal dydį. Turim dvi žvakes, jas aišku galima bet kur dekorui, ant stalo ar į tą patį advento, kalėdinių vainiką statyti į vidurį, kaip jau norisi. Kartais, kai sukame žvakutes, šiek tiek ta kryptis tokia, jinai pasisuka savaip ir tarsi tokia jinai vat, turi tą per vidurį tokį. Tai aš taip padarau. Paspaudžiu, nes kadangi tai yra formuojamas dalykas, tai aš tiesiog paspaudžiu, išsilyginu ir jinai tampa stabili ir ją galima laisvai pastatyti. Iš tos pačios vaškuolės galima daryti ir visai trumpas, ir ilgesnės, ir iš viso lakšto sukti, ir tada dar lakštų dėti, ir tokius ritinukus vynioti. Čia jau kaip norime, galime netgi taip įstrižai pjaustyti, ir tokia kaip dekorą. Tai aš dar susuksiu vieną tokią ilgą ir didelę, kad parodyti, kaip suvaldyti, kai jinai yra iš viso ilgo didelio lakšto. Paskui, jeigu šiek tiek nuo to sukimo tą žvakį susiploja, ją galima tiesiog švelniai vėl nuo rankų šilumos padaryti apvalę. Va ir viskas. Žvakė susukta. O kaip ir sakiau, galima, jeigu dedant storesnį, sunkesnį tą knatą, tai galima būtų ir dar vieną taip lakštą lipinti ir tada gausis didelė, aukšta žvakė, stora. Tokia aukšta žvakė, kad jinai stabiliai laikytųsi ir būtų saugiai deginama, tai galima įstatyti į smėlį. Tai čia vienas iš variantų, arba į žvakidę, jeigu telpa to žvakidėj. Bet būtinai žvakės, tai bent jau aš taip darau, šiek tiek pakaitinu nuo žvakės liepsnos ir tada jinai tarsi prisiklijuoja ir stabiliai stovi ir savo ramiai dega. Su jumis visą šį adventinį laikotarpį šiuose mūsų šventiškose edukacijose buvo Monika Čičelytė ir mane galite rasti po pavadinimu Šventas medis ir pasižiūrėti plačiau ten apie mano veiklą. Linkiu gražaus kalėdinio to laikotarpio likusio ir ramaus laukimo.